Rugsėjo 8-9 dienomis muzikos ir menų festivalyje Loftas Fest. Provokuojantis amerikiečių reperis Mickey Blanco, kosminė norvegų elektronika Lindstrom, o taip pat AVAVAV, solo ansamblis, Va, Messius, Happy Endless ir daug kitų. Open Gallery meno paroda po atvirų dangumi, naktinė mados smūgė ir performansai. Su LDK kortele bilietas net su 20% nuolaida. Daugiau informacijos menų fabrikas LT.